ir sportuoju, ir bėgioju, bet lipti tokį kalną viename iš Kipro pasivaikščiojimo takelių yra ką veikti. Va. Štai čia dar vieni laiptai. Jau lipu nuo ten, nuo pačios. Puikus sportas. Štai eidamas randi tokių styrax. Lotyniškai. Tokių visokių augalų, medžių sužymėtų. Va. Nu. Ir po truputį. Puiku, geras sportas. Štai čia toks kalnų upeliukštės vėl. Ir pažiūrėsiu, kur čia užlipsiu. Kalnais vaikščiot visgi ne palei jūrą, kad ir bėgiot. Štai, pirma aikštelė. Ir žingsniuosiu ten. Dar aukščiau. O, čia atsiveža gražus vaizdas. Kiek jau užlipau. Štai ten apačioje automobiliai pastatyti. Net daugiau nerzinsi savo kvepavimu. Linkėjimai. Tomas iš Kipro. Gyvenk įdomų gyvenimą.